kartas Norvegijoje. Šį kartą Lofotenuose. Nors kelias iš Lietuvos per Pabaltijos valstybės ir Suomiją gan ilgas, bet tikrai nepabostantis, nes po kelių nuostabaus grožio besikeičianti gamta. Mūsų tikslas buvo Lofotenai, tad mes šiek tiek skubėjome. Gal buvome ištroškę kalnų, galbūt jautėmės nuskriausti COVID pandemijos, nes ši kelionė praeitais metais neįvyko. Suomijoje aplankėme tik Botnijos įlanką bei monumentą poliariniam ratui pažymėti. Mes planavome pasinerti į 10-12 dienų maudynės Lofotenų gamtoje, bet stichija bei pandemija mums buvo negailestinga, tad žygiuodami praleidome tik keletą dienų. Nors daug kas liko už kadro, o ir saulės spindulių buvo nedaug, bet siūlau pasigrožėti kelionę per Lofotenus, Verojaus sala bei Moskeneso apylinkėmis.